Na štai, praėjo mėnuo ir vėl žiūrime į Lietuvą ir pasaulį ir klausim, kas čia daros, kas čia daros. Po pirmos mūsų laidos susilaukėm nemažai komentarų ir tą progą noriu pasakyti dar sykį, kad aš neadministruoju nei vieno mano vardu vedamo internetinio portalo. Tarp kitko, net ne apie visus žinau, kas daro, bet komentarus skaitau. Ir štai šalia kitų komentarų buvo ir toks, kur, kaip priekaištą išreiškite mums dėl to intro, dėl šitos laidos pradžios, kad tai labai jau senoviškai. Iš tikrųjų, jūs teisūs, šitas intro yra pagamintas valstybiniai televizijoje 94 metais, taigi jam yra jau, kiek metų. Ir jau čia nuo Vaidos priklauso, kaip jinai elgsis, ar jinai pakeis, ar nepakeis. Bet aš tik noriu pasakyti, kad mes komentarus skaitom, taip kad rašykit. Aš galvoju, kad paskui šitoj laidoj net ir klausimų atsakymų rubriką galbūt įdėsim iš jūsų komentarų. O dabar pradedam, kas čia daros, pradedam nuo Lietuvos. Na ir aišku, kaip galima apeiti per pastarąjį mėnesį Lietuvoje siaučiančią žodžių ir epitetų audrą, kada vienas viešas asmuo kitą vadina įvairiausiais vardais. Aš neminiu pavardžių ir neminėsiu, dėl to, kad čia yra įdomesnis pats reiškinys. Nes vienas viešas asmuo kitą išvadina, bet yra skirtumas. Vienas tas viešas asmuo šiaip gyvenime veikia ten kažką, ir tik tarp kitko kažkur ten kažką pasakė. O štai kitas viešas asmuo arba asmenys, kurie užpuola tą jau išsakiusi ne tą ar ne ten, jis yra kalbėtojas profesionalas. Čia yra didžiulis skirtumas. Nes tie kalbėtojai profesionalai, arba rašytojai profesionalai, jie daro didžiulį poveikį visuomeniai, tiek lietuvių, tiek kiekvienai kitai. Ir čia iškyla klausimas. Ar verta visų jų klausyti? Klausyti gal ir verta, bet ar verta įsiklausyti? Ir apskritai, į ką verta įsiklausyti šitame pasaulyje? Kaip atskirti? Kas yra vertas dėmesio, kas nėra vertas dėmesio. O ypatingai turint omenyje štai tuos kalbėtojus ir rašytojus profesionalus. Na ir aš čia galiu tik porą tokių, kaip čia pasakyti, pasidalinti patirtimi, kaip aš darau. Kada aš klausau kalbėtojo profesionalą, tai yra tą, kuris gauna už savo kalbėjimą pinigus. Kai aš klausau tokį kalbėtoją, arba skaitau tokį rašytoją, aš visada pabandau įsivaizduoti, tiesiog neįsivaizduoti, sužinoti. Ar kartais nebuvo taip, kad keliolika ar keliasdešimt metų atgal jis kalbėjo visai ką kitą. Jau aš dedu savo klaustuką dėl tokio profesionalo kalbėtojo. Aš susirandu šiandien internete be vargo, tą galima padaryti, susirandu, o ką jis kalbėjo 5-10 metų atgal, ką jis prognozavo, kas iš to pasitvirtino, kas ne. Irgi neblogas kriterijus, klausiant savęs, į kieno žodžius verta įsiklausyti. Aišku, jeigu žinai, kad tai yra profesionalas ir jis gauna už tai pinigus, visada verta pasvarstyti, o kasgi tos pinigus jie moka. O jeigu moka, tai kodėl? Už ką? Tuo labiau, kad mano gyvenimo patirtis jau leidžia taip pasakyti, kad yra labai sunki duona tų kalbėtojų profesionalų. Labai sunki duona. Aš savotiškai juos net užjaučiu, nes ne veltui sakoma, kad tai yra antra pagal ilgamžiškumo profesija. Nes jeigu jisai kalba už pinigus, tai jis ir turi kalbėti atitinkamai, kad įtiktų tam, kuris tos pinigus moka. Aišku, šiaip jau keliant savo klausimą, į kieno žodžius verta įsiklausyti, ne tik klausyti, bet ir įsiklausyti, būtų žymiai paprasčiau kreipti dėmesį į logiką, į argumentus. Bet suprantat, jau čia vėl
reikia ir pačiam turėti tos logikos ir tos argumentus suprast. Ne visiems tai yra kartais pagal jėgas. Tai ašgi siūlau ir savo, ir jums tokius kriterijus labai aiškius. Ar nebuvo kartais taip, kad kalbėjo priešingai prieš kiek metų? Pažiūrėkite, ar daug kas pasitvirtina iš to, ką išnekėjo prieš metus ar 2 ar 3. Ir visada kelkit klausimą, kas ir kodėl moka. Tada daug kas pasidaro gerokai aiškiau. Na ir dar vienas kriterijus. Vis tik padorumas, elementarus padorumas. Galima kalbėti, diskutuoti, ginčytis, kritikuoti visus visada ir kaip tik jūs norit. Na, bet juk yra kažkokie padorumo rėmai. Ir vienas dalykas yra mėtytis epitetais, mėtytis tokiais įžeidžiančiais žodeliais. Tai yra labai nesunku. Ir tai rodo irgi tų, kurie mėtosi tai žodeliais tokiais paniekinančiais. Tai tiesiog rodo jų silpnumą ir tiek, ir nieko daugiau. Ir tai irgi yra neblogas, sakykime, mandriai, markeris, kad į tokių žmonių žodžius įsiklausyti, vargu ar verta. Bet audros siaučia, matyt, siaus toliau, taip, kad negalėjome apeiti šitą klausimą, o štai taip mes atsiliepėm į šitą Lietuvoje per šitą mėnesį įvykusi tokį atsitikimą. Spalio mėnuo tai yra metai nuo praeitų rinkimų Lietuvoje įvykusių. Ir per šitą mėnesį Lietuvos politinėme gyvenime įvyko, na, sakyčiau, stulbinantis pasikeitimai, kurie turės ilgalaikės pasiekmes. Na, žiūrėkit, per šitą mėnesį iš esmės suskilo Socialdemokratų partija, jinai subyrėjo. O tai yra viena iš tų partijų, kuri nuo pat kovo 11-osios, gal teisingiau nuo 92 metų, įtakojo kartu su konservatoriais ir įtakojo mūsų gyvenimą. Visi sprendimai, kurie Lietuvoje buvo priimti, iš esmės tai yra konservatorių ir socialdemokratų, prisijungiant ten vieną ar kitą partiją pakeliui. Ir štai jie dabar yra ant subyrėjimo ribos iš esmės. Kas čia iš to visko gausis, mes dabar nežinom, bet faktas, kad tai byranti sistema. Liberalai, kurie visada prisidėdavo savo kukliais procentėliais prie vienos ar kitos valdžios, irgi yra gavę nemažą smūgį, nežinia, kas iš jų liks. Valstiečiai praeitų metų rinkimų nugalėtojai nyksta akise, išsibėgioja, na, bet čia nieko kito ir nebuvo galima tikėtis. Ir žiūrėkit, kokį mes turim rezultatą. Kokia keista ta demokratija, bet kurioje mes gyvenam. Sėdi Seime žmonės šiandieną, kurie lemia mūsų likimą, kurie priims dar 3 metų, priims sprendimus. Ir mes paskui šitų sprendimų kontekste turėsim gyventi. Ir dabar ką jie atstovauja? Net ir konservatoriai, kurie dar laikosi, bet jų reitingas irgi yra 14%. Tai kitaip sakant, mūsų gyvenimą reguliuoja šiandieną žmonės, kurie, na, nežinau, ką atstovauja. O pati politinė sistema iš esmės yra subyrėjusi. Visiškai subyrėjusi. Bet štai šitas būtent Seimas drįsta, ir šį mėnesį jie šitą žingsnį jau žengė, drįsta daryti tai, ko nedrįso prieš tai buvęs Seimas. Kada Lietuvos žmonės surinko tos 300 000 parašų, kad būtų referendumas dėl žemės nepardavimo užsieniečiams, anas Seimas vis tik įvertinęs, na, tokį didvyrišką darbą žmonių, jie surinko tos 300 000, jie priėmė saugiklius dėl žemės pardavimo užsieniečiams. Į šitą Seimą su valstiečiais ir žaliaisiais prieš akiją ėmėsi tos saugiklius likviduot. Jie šį mėnesį šitą procesą pradėjo. Taip kad, kalbant apie Lietuvą, ir vat visą tai, ką mes čia dabar apšnekėjom, dar sykį norėtųsi pasakyti
keista ta demokratija. Bet jinai keista, aišku, ne tik Lietuvoje. Ne tik Lietuvoje. Ir štai šį mėnesį įvyko rinkimai Europos valstybėse. Jos reiktų irgi trumpai aptart. Pirmiausia, rinkimai Austrijoje. Jos laimėjo Liaudės partija, Austrijos Liaudės partija, vadovas Sebastianas Kurzas, jam yra 31 metai ir jis gavo 31% balsų. Patys rinkimai atsitiko dėl to, tai yra pirmailiai rinkimai Austrijoje, dėl to, kad šita Liaudės partija buvo koalicijoje su socialdemokratų partija, Austrijos socialdemokratų partija. Ir jie nesutarė dėl pabėgėlių klausimų. Ir dėl to įvyko nauji rinkimai, kurios socialdemokratai pralošė triuškinančiai, tai yra blogiausias rezultatas irgi kaip Vokietijoje nuo pokario laikų. Ir jau tendencijos, matosi tendencijos. Dabar kas yra dar įdomaus, kalbant apie tą rezultatą Austrijoje. Antroji vietoje yra šita Laisvės partija. Laisvės partija tai yra, gal kas prisiminsi, tokio Jorgo Haiderio buvusi partija. Jorgas Haideris savo metu 2000 metais kartu su ta pačia Liaudės partija, jie tada irgi laimėjo rinkimus ir jis buvo išrinktas kancleriu ir jam buvo paskelbtas boikotas iš ES pusės. Austrai išsirinko savo valdžią, bet Briuselis tos valdžios nepripažino ir Haideris netgi turėjo pasitraukti. Po to, kai po kelių metų jisai vėl grįžo į valstybinę politiką aukščiausiame lygyje, neaiškiom aplinkybėm žuvo autokatastrofai važiuodamas pas savo mamą. Taigi šiandien rinkimus laimi vėl tos pačios partijos, kurios buvo laimėjusios ir formavo vyriausybę 2000 metais. Vėl ta pati Liaudės partija turi 31%, Laisvės partija 27%. Taigi jie suformuoja tvirtą daugumą. Ir kokiegi pagrindiniai jų tokie postulatai, kurie mus domintų be kitų smulkesnių. Pabėgėliai. Vėl tie patys pabėgėliai. Jie yra kategoriškai prieš pabėgėlius. Apskritai jie yra ganėtinai euroskeptiškos abidvi partijos. Ir pasklydo toks gandas, nežinau, bijau sakyti, kad tai tikra, bet internetinėje erdvėje pasklydo toks, kad jie liepia tik po rinkimų, jau šitas Kurzas liepė Sorošo organizacijoms pasitraukti iš Austrijos. Na, gal tai feikas internetinis, bet štai, kad turkai liepė pasitraukti Sorošo fondams, tai čia yra neabejotinas faktas. Kad vengrai ne tik Sorošo fondams, bet ir Sorošo institutą varo iš savo šalies, čia yra faktas. Kad dar anksčiau, daug metų atgal, Malaizija yra išvariusi Sorošą. Bet čia būtų atskira kalba, Malaizija yra labai įdomi šalis, jinai pasiekė didelių rezultatų, vadovavo jai vienas žmogus 25 metų ir jisai pakėlė iš esmės, taip kaip Singapūrė yra toks Lee Kuan Yew, irgi ten daugelį metų vadovavęs. Tai štai jie tą Sorošą irgi iš ten išvarė jau senai. Aš čia tik tam tą Sorošą prisiminiau, kad Lietuva kol kas seka priešingą tendenciją. Vat visi to Sorošo kažkaip prisibijo, netgi ir varo, o Lietuvoje čia atsinaujino visi šitie jo dariniai. Taigi štai, Austrijos rinkimai ir jų rezultatas yra didelis galvos skausmas pirmiausia Vokietijai, Merkel, kur vyriausybė dar vis nesuformuota, ten irgi vis dar vyksta ginčai ir nemaža dalim tos ginčius lemia vėl tas pats pabėgėlių klausimas. Aš sakyčiau perbėgėlių, kurie bėgioja po pasaulį, ieškodami, kur gaus skanesnį kąsnį ir pagal galimybės veltui. Tai tą supranta vis daugiau žmonių ir toj vakarų Europai, kokia jinai bebūtų, užsiliuliavusi savo gerų gyvenimų. Ten irgi daugėja tų suprantančių šitaip reikalus. Ir beje, Vokietijoje yra didžiulė problema Merkel partijai, didžiulė problema, maištauja apačios, maištauja įvairių žemių tos partijos lyderiai. Ir praktiškai beveik visur yra tas pats klausimas, tų perbėgėlių klausimas.
Vėl atsisukime į Lietuvą. O mes čia darom viską, kad tik juos pritrauktume. Tai ačiū Dievui, kad dar kol kas tas nesiseka, bet aš neatsistebiu mūsų valdininkais, kurie, nežinau, kaip sako, blusą į Varšuvą nuvarytų, kad tik tai įtiktų tiem Briuselio kažkokiem komisaram. Taigi štai rinkimai Austrijoje. Laimi 2 partijos, gerokai euroskeptiškos. Ir tai jau yra tendencija. Dar vienas įdomus faktas iš Austrijos rinkimų. Praeitais metais ten vyko prezidento rinkimai. Ir kaip žinia, antram turė jos laimėjo tos Laisvės partijos atstovas. Bet pirmą kartą Austrijos istorijoje rinkimai buvo panaikinti. Atseit buvo suklastoti biuleteniai. Demokratijos citadeliai pasirodo ne visai demokratiškai rinkimai vyksta. Nežinia, kas ten buvo, bet kuriuo atveju rinkimai buvo iš naujo padaryti, kuriuos jau laimėjo žaliųjų atstovas. Ir štai nepraeina ne metai laiko, ta žaliųjų partija net nepatenka į Austrijos parlamentą. Jeigu neklystu, jeigu ir pateko, tai ten vos praėjo barjerą. Bet žiūrėkit, koks paradoksas. Prieš metus jų atstovas laimi prezidento rinkimus, o dabar į Seimą nepatenka. Tai yra tendencijos. Ir tos pačios tendencijos matosi Čekijoje. Irgi įvyko rinkimai šį mėnesį. Jos laimėjo partija, kuri vadinasi Nepatenkintų piliečių aljansas. Jinai gavo irgi 30%, jai vadovauja toks Andrej Babič, 64 metų žmogus, milijardierius, vienas turtingiausių Čekijos žmonių, finansų ministro pareigas ėjęs. Ir įdomi detalė Čekijoje, štai ta nepatenkintų žmonių aljansas tas gauna 30%, o antra partija, pagal rezultatą, gauna jau tik 11%. Didžiulis atotrūkis. O paskui jau ten eina dar keletą partijų, kurios turi daug maž vienodą skaičių, bet čia yra aiškus lyderis. Ir kągi sako tas Čekijos jau dabar nugalėtojas rinkimų. Atkreipkite dėmesį. Austrijoje 31 metų nugalėtojas. Čia 64. Visai kita karta. O idėjos tos pačios. Vėl tas pats. Euroskeptiškas, už savo kroną ir vėl tų perbėgėlių nelabai norėtų matyti Čekijoje. Taigi štai kokios tendencijos vyrauja Europoje, vidurio Europoje ir rinkimai tą aiškiai rodo. Dar įvyko 2 ne referendumai, bet šitie ne rinkimai, o referendumai. Jie vadinami konsultaciniais referendumais Italijoje. 2 regionuose. Veneto regionas, yra Venecijos miestas šitam regione, ir Lombardijos regionas. Šitie regionai mano, kad jie dirba daugiau ir uždirba daugiau už pietų Italijos regionus. Ten yra tokia Šiaurės lyga, kuri mano, kad netgi reikėtų atsiskirti Šiaurės Italiją apskritai. Bet pradžia yra padaryta va štai šitais konsultaciniais referendumais. Tai buvo sutarta su Roma, tai nebuvo jokių aistrų, ne taip kaip Ispanijoje. Tai yra konsultacinis. Bet autonomijos šalininkai šitų regionų, jos laimėjo triuškinančiais, virš 90%. Ir suprantama, kad žingsnis jau vienas žengtas, nesunku numatyti, kad po kurio laiko bus žengiami ir kiti žingsniai. Tarp kitko, verta atsiminti, kad Italija, kaip tokia vieninga valstybė, yra susiformavusi tik 19 amžiaus pabaigoje, 20 pradžioje. Ir jeigu kas buvojot Romai, arba būsit Romai, Venecijos aikštė ten yra toks galingas statinys, baltas toks, šviečiantis. Tai priešingai negu gali iš pirmo žvilgsnio pasirodyti, tai nėra senovės Romos statinys. Tai ir buvo Musolinio laikais pastatyta tokia, kaip čia, įprasminti ir pažymėti Italijos susivienimą. Ten yra toks muziejus, skirtas ne tik Italijos susivienimui, bet apskritai tokios Italijos valstybingumui, Venecijos aikštėje Romoje.
Tai štai Italijos, tai vieningai valstybė yra tik 100 su trupučiu metų. Ir žiūrėkit, kaip viskas yra nestabilu. Kaip viskas kinta tiesiog mūsų akise. Ir tendencijos iš esmės yra vienos ir tos pačios. Kur nepasižiūrėsi. Lenkijoje jau atsirado judėjimas dėl Šlionsko autonomijos. Bavarijoje ten irgi yra žmonių, kurie nerimsta. Nes vėl tas pats. Vokietija kaip vieninga, dabartinių pavydalų Vokietija, tai yra irgi 19 amžius tik tai. O prieš tai ten vietoj dabartinės Vokietijos buvo ten, nežinau, kelios dešimtys kunigaikštysčių. Belgija. Belgija yra kaip dabartinių pavydalų atsiradusi 19 amžiaus pradžioje. Ir tie 200 metų nepadėjo susivienyti valonams ir flamandams, kurie tenais irgi vieni kitų nemėgsta. Matot, visur tokios aistros. Mes čia dabar nesvarstom nei priežasčių, nei ar tai gerai ar blogai. Aš tiesiog, kadangi šitos laidos tikslas yra daugiau duoti apžvalgą įvykių ir gal pastebėti tendencijas kažkokias. Ir šiek tiek kitaip pažiūrėti į tuos faktus, negu mes girdim per pirmiausia valstybinė žiniasklaida. Taigi štai, aišku, šituo metu, kai mes įrašinėjom laidą, didžiulės aistros Barcelonoje. Vis tik Katalonijos Seimas išdrįso paskelbti nepriklausomybę. Po nemažos pertraukos ir abejonių. Madridas, aišku, jau senai pasakė, kad nepripažins nieko, ką jūs čia be pasakytumėt. Atsiliepdamas į Madrido ir grasinimus, ir veiksmus, o yra panaikintas ir statusas parlamento, ir autonominis statusas panaikintas, ir vyriausybės įgaliojimai yra sustabdyti, ir policijos komisaras yra pakeistas iš Madrido pusės. Katalonijos valdžia šito kol kas nepripažįsta, aišku, ir šiandien, kai mes įrašinėjom laidą, Katalonijos pirmas žmogus pasakė, kad jis kviečia demokratiniam pasipriešinimui. Taip, kad jis vis dar tikisi, kad galima nepriklausomybę gauti tiesiog susitarus gražiuoju su Madrido. Paskutinis toks bandymas buvo, tarp kitko, 34 metais. Jisai baigėsi labai krūvinų pilietinių karų Ispanijoje ir autoritarinio tokio režimo įvedimu, kuriam vadovavo Frankas, pavardė buvo to diktatoriaus Frankas. Ir Katalonijos net kalba buvo uždrausta, kol tas Franko nepasimirė, 76 berods metais jis pasimirė, tada Katalonija vėl atgavo savo šiek tiek teisę. Taigi štai praėjus nepilnam 100 metų, Madridas ir Barcelona vėl stovi panašioje išeities pozicijoje. Kataloniečiai mano, kad galima bus susitart. Kaip viskas vystysis, aišku, mes stebėsim. Bet girdint, ką sako Madridas, nežinau. Maža tikimybė, kad galima bus susitart draugiškai. Ir tada variantas tik vienas. Arba tą nepriklausomybę reikės iškovoti, arba reikės ją galutinai palaidoti. Nes iš šiaip jau tokių panašių įvykių, tai tik Čekoslovakija išsivaikščiojo draugiškai, be jokių pykčių, be kovos, jie pasidarė referendumą, buvo Čekoslovakija, dabar yra Čekija ir Slovakija. Čekija kaip tik rinkimai įvyko. Ar pavyksta padaryti Barcelona ir Madridui? Žiūrėsim artimiausiamis dienomis, po mėnesio, kai rašysim kitą laidą, jau galėsim aptart. Bet čia dar, turint omeny Kataloniją, verta vis tik vieną dalyką pažymėti. Kai jie sako, kad siekia nepriklausomybės, tai juk jų šūkis nėra toks, kad mažiau Madrido, o daugiau Barcelonos. Ne, jų šūkis yra mažiau Madrido, bet daugiau Briuselio.
Taip, kad jie nesiekia nepriklausomybės tą tikrąją prasme. Nepriklausomybė, valstybinė nepriklausomybė, tai pirmiausia yra įstatymų viršenybė, paskui savas pinigas, sienų kontrolė, muitai ir panašus dalykai. Ir pirmiausia įstatymų viršenybė. Tai jeigu kataloniečiai ir atsiplėštų nuo ispanų, tai jie ir liktų Europos Sąjungoje, tai jie vis tiek būtų vienas iš Europos Sąjungos regionų ir tiek. Visada pabrėžiu vieną ir tą patį dalyką. Visų Europos Sąjungos valstybių statusas yra toks pat. Jos visos yra dalį suvereniteto atidavusios Briuselio komisarams. Taip, kad Katalonija, kai sako, kad mes norim nepriklausomybės, jinai nori nepriklausomybės nuo Ispanijos. Kadangi ten yra senas, 100 metų siekiantis ginčas su kastiljonais. Ir jie nenori su tais kastiljonais būti kartu. Taigi štai žiūrėsim, kaip jiems seksis. Žiūrint dar į Europą ir klausint savęs, kasgi čia daros, kas čia daros toje Europoje. Europoje darosi, konkrečiai Kijeve, vėl Maidanas. Ta dabar mes nešnekėsim apie tą Kijevą, apie ten visas tas priežastis to Maidano. Aš tik vieną aspektą jums noriu parodyti. Vis tik kokia keista ta demokratija yra ne tik Lietuvoje, bet ir kitur. Ir apskritai, kokių tik cudų pasaulyje nebūna. Na žiūrėkit, jeigu kas nors jums būtų sukūręs filmą arba parašęs knygą, kurios herojus yra, sakykime, kažkurios valstybės prezidentas kurį laiką, paskui jis yra nuverčiamas, jam yra iškeliama baudžiamoji byla, jis bėga iš to šalies, jam yra paskelbiama tarptautinė paieška ir paskui šitas žmogus tampa visai kitos valstybės rajono gubernatorium, paskui jam yra atimamas gubernatoriaus vardas, jau ir tos kitos valstybės pilietybė yra atimama, jis yra ištremiamas iš tos valstybės ir paskui be pilietybės grįžta atgal ir bando nuversti jau tos valstybės prezidentą, kurio jis buvo gubernatorium vieno rajono. O pradžioje jis buvo visai kitos valstybės prezidentų. Na, jeigu kas nors atneštų tokį scenarijų filmo, aš manau, kad prodiuseriai sakytų, nu baikit, nu kas patikės. Nu jau per daug fantastiška. O juk viskas taip ir atsitiko. Suprantat, gyvenimas yra fantastiškesnis kartais už pačius fantastiškiausius filmus. Ir štai tas Michailas Sakašvilis pabuvo Gruzijos prezidentu. Ten jam yra byla iškelta. Jau į kiek kartų bandė ten pagauti ir deportuoti tą Gruziją, šiaip netaip jį ištraukė, ten jis Graikai buvo suimtas berods prieš keletą metų, jau Graikai norėjo atiduoti gruzinam, bet ten jį ištraukė kažkokios jėgos. Paskui jis yra Odesos gubernatorius, įsivaizduojat? Buvęs Gruzijos prezidentas plus su baudžiama byla Odesos gubernatoriu tampa. Paskui ir iš ten jį išvaro, atima pilietybę, dabar jis Kijeve daro tą Maidaną, jis ten ruošia Porošenkos nuvertimą visą. Čia vėl įdomus, grįžtant šiek tiek į Lietuvą, o mūsų politinis elitas vienodai laiko draugai savo ir Porošenką, ir Sakašvilį. Norėtųsi jų taip retoriškai paklausti, o šitam konflikte jūs už kurį dabar? Ir va dar grįžtant į pradžią, kai aš sakiau, kad kada svarstai, į kurių ir kieno žodžius verta ne tik klausyti, bet ir įsiklausyti. Vat jums yra puikus pavyzdys. Yra pilna šiandieną profesionalų kalbėtojų, kurie kėlė ant šakių ir vieną, ir kitą, ir tokią Nadią Savčenko. Va visai nesenai. Šiandieną apsimeta, kad jau to nebuvo. Tai jeigu jūs į tokių žmonių įsiklausot žodžius, tai jums atsitiks, grįžtant šiek tiek į pradžią, jums gali atsitikti, suprantat, kada svarstai, kieno žodžius verta įsiklausyti, toks palyginimas į galvą dabar man atėjo. Štai jums reikia gydytis nuo kažkokios lygos, ar ne? Yra keletas žmonių, kurie lyg tai galėtų jums padėti. Ir jūs dabar turit nuspręsti, kurio šnekos yra
vedančios į išgyjimą. O juk tų siūlančių jums pagalbą vienas bus iš viso tuščias kalbėtojas, kuris visada šokinėja, visiems padės, bet nieko jis nei supranta, nei padės. Pilnas gyvenimas yra tokių žmonių, kurie įsivaizduoja, kad jie kažką supranta, o tik tai tuščiai plepa. Ir tiek. Kitas jums pasiūlys irgi kažkokį gydymo receptą, bet tik norėdamas parduoti savo konkretų vaistą, nes jis atstovauja šitą firmą. Vairius ir tik tai iš tų kelių žmonių galbūt tik vienas yra tas, į kurio žodžius ir pasiūlymus verta įsiklausyti. Ir jeigu jūs neatsirinksit, jūs neišgysit. Ir dėja padėti čia neįmanoma. Kiekvienas pats, kada klauso, turi nuspręsti, kieno žodžius verta įsiklausyti. Čia dar šiek tiek į pradžią grįžtu. Irgi kartais mes visi darom klaidą, manydami, kad tas, kuris gražiai kalba, tai jau tas ir kažką žino. Suprantat, yra žmonių mokančių kalbėti, bet mokėjimas kalbėti nebūtinai yra turėjimas ką pasakyti. Mes viešoje erdvėje matom daug tokių žmonių, kurie moka kalbėti, bet ne visada jie turi ką pasakyti. Ir dar kitas dalykas, grįžtant prie tos pradžios, dėl to įsiklausimo. Žinios arba pažerimas kažkokių žinių irgi nereiškia supratimo. Dėl to, kaip čia jums pasakius, nėra garantijos, kad tas, kuris gražiai kalba, nėra garantijos nei iš profesinės pusės, nei iš pinigų pusės. Nėra garantijos. Čia yra visas sunkumas, kada sprendi į kieno žodžius verta įsiklausyti. Bet sakau, čia jau kiekvienas iš mūsų į šitos klausimus atsako pats savo ir jeigu suklysti, tai ir suklysti. Bet eikim dabar prie tų keistumų. Taigi štai, žiūrėdami, kas čia daros, mes Kyjive matom vėl tą Sakašvilį, kuris padaręs yra stulbinančių dalykų gyvenime, nepatikėtum, jeigu tas nebūtų atsitikę mūsų akise. Ir šiomis dienomis, vis dar tebebūdamas Gruzijoje po baudžiamuoju procesu, jisai šiandieną organizuoja vėl naują revoliuciją ir verčia Porošenką. Kitoje Europos valstybėje, Moldavija, atsitiko įdomus dalykas irgi. Bet ten yra išrinktas prezidentu toks Dodonas, žmogus pavardė Dodonas. Ir yra konfrontacija su parlamentu. Ir tas Dodonas nesutiko paskirti krašto apsaugos ministrų žmogų, kurį siūlė Seimas jų. Jisai siūlė savo žmogų, tie siūlo savo žmogų ir jie nesusitarė. Įstatymai šito, ką daryti tokiu atveju, neapsprendžia. Ir tada Moldavijos konstitucinis teismas žengia unikalų žingsnį. Jisai keletui valandų sustabdo Dodono kaip prezidento įgaliojimus, tada jie pereina Seimo berods pirmininkui, tas patvirtina tą ministrą ir po kelių valandų vėl grįžta Dodono įgaliojimai. Nebūtas manevras turbūt istorijai. Čia dar yra įdomumas toks, kad tie konstitucinio teismo teisėjai, 6 iš jų turi Rumunijos pasus, o yra Moldavijos konstitucinio teismo teisėjai. O pasai rumunų. Ten apskritai yra Moldavija, čia pas mus atrodo tokia šalis mums neįdomi, bet šiaip ten labai įdomi šalis. Įdomi tuo, kad ten vyksta grandioziniai procesai. Kaip pasakyti, rumūnai pretenduoja į tą Moldavijos bent jau didelę dalį. Ne visi Moldavijos gyventojai su tuo nori sutikti. Dar vienas įdomus dalykas. Moldavija, tai ko Ukraina siekia metų metais ir dėl ko prasidėjo Maidanas 13 metais, kai Janukovičius nepasirašė Vilniui čia tos Euroasociacijos sutarties. Tai Moldavai tą Euroasociacijos sutartį turi jau seniausiai. Jau keletą metų jie gyvena su ta Europos asociacinė sutartimi.
Nu ir jie taip ten jau asocijavosi su ta Europa, kad šiandieną nebežinau, kur dėtis. Ir išsirinko va tą Dodoną, nu ir ten yra dabar konfliktas. Vėlgi stebėsim, kuo tas viskas baigsis, nes ten yra visiška aklavietė. Dodonas yra rinktas žmonių ir Seimas yra rinktas žmonių. Jie atstovauja visiškai priešingas šiandieną nuomonės ir įsivaizdavimą, ką reikia toliau Moldavijai daryti. Tiesiog Dodonas rinktas šviežiai, Seimas šiek tiek anksčiau ir ten dabar bus labai irgi įdomus procesai. Taigi štai kokios įdomybės vyksta toje Europoje, bet atsitiko Europoje ir tas, kas palies mus, kiekvieną iš mūsų, nes kiekvienas iš mūsų geria arbatą ir mėgstam ją gerti saldžią. O štai kas nuo spalio 1 dienos Europos Sąjungoje nebegalioja cukraus kvotų įstatymas. Šitas įstatymas, kvotuojantis cukraus gamybą, buvo įvestas 1968 metais. Įsivaizduokit, kiek laiko funkcionavo šita sistema, kvotuojantį cukrų. Dabar tos kvotos nebegalioja. Kur čia yra šuva pakastas? Cukrų galima gaminti iš cukrinių runkelių, iš ko lietuviai gamino visada cukrų. Bet cukrų galima gaminti ir iš cukrinių švendrių, cukrašvendrių vadinamų. Ir štai gamybos kaštai cukrinių runkelnių ir tų cukrašvendrių labai skiriasi. Ir dabar žiūrėkit, kaip funkcionavo anksčiau Lietuvoje cukraus segmentas rinkos. Mūsų žemdirbiai pasėja runkelius cukrinius, paskui tos runkelius parduoda Lietuvoje veikiantiems cukraus fabrikams ir paskui mes saldiname savo gyvenimą, produkciją tų fabrikų. Prieš kurį laiką cukraus fabrikai buvo privatizuoti, jie dabar dažniausiai yra danų rankose. Tai jau mes netekom dalies pelno, o dar anksčiau, kol to nebuvo, buvo cukraus muitai. At pačioj nepriklausomybės pradžioj buvo cukraus muitai Lietuvoje, mes saugojom savo rinką, o saugojom ir tos valstiečius, kurie gyvena iš cukrinių runkelių auginimo. Nes tai yra darbo vietos, pelnai ir visa grandinė naudos Lietuvai. Taip, kad mes po truputėlį panaikinom muitus, paskui pardavėm cukraus fabrikus, dar kažkiek tų cukrinių runkelių Lietuva augino ir dabar iškyla didžiulis klausimas. Ar jie bepajėgs konkuruoti su ta produkcija cukrui, kurie ateis iš kažkokių egzotiškų šalių? Na ir suprantat, kokia dilema yra. Galima pasakyti, kad gal mums kaip tik pasiseks ir cukrus bus pigesnis. Bet matot, kaip yra. Taip. Bet tada nuo žemės bus nuvaryti tie, kurie gyvena iš cukrinių runkelių auginimo. Ir tie žmonės turės arba išvažiuoti, arba eis į darbo biržą, arba turės keisti savo profilį žemdirbystės srityje. Bet žiūrint taip į gyvenimą, tai viską galima pagaminti pigiau, negu lietuvis pagamina. Viską. Gėlės galima išauginti pigiau ir tas yra daroma. Bet ką, sąsvinį, o dabar iš Indonezijos vežo. Pagaminti Indonezijos sąsvinys. Tai visada yra kažkur pasaulyje, jautiena pavyzdžiui. Vienas dalykas Argentinos pampose, ten tos jaučius paleidžia, jie laksto, paskui surenka, papjauna, jokios priežiūros nereikia. Ir Argentinos jautiena visada bus pigesnė negu jautiena išauginta Lietuvoje. Arba Europos Sąjunga. Europos Sąjunga sprendžia tos klausimus dotuodama žemės ūkį. Beveik pusė pinigų skirtų apskritai, Briuselis, kurios ten skirsto po Europą, tai yra skirta žemės ūkiui, dotuoti žemdirbį Europos Sąjungą, kad išlygintų tas nevienodas sąlygas, turint omeny pasaulio visus reikalus. Čia aš tik noriu pabrėžti, kad kai mes šnekam apie tai, kad lietuvis turėtų geriau gyventi, tai visada reikia prisiminti, kad kokiuose mes sąlygose gyvenam, klimatinėse,
kad pagaminti tai nėra problemas, bet reikia parduoti. Kad galėtum parduoti, reikia turėti rinkas. Kad turėtum rinkas, kad galėtum apskritai veikti šitoj sistemai, turi turėti ekonomikos instrumentus. Mes kartais labai supaprastintai įsivaizduojam, kaip, iš kur atsiranda tas gyvenimo standartas aukštesnis ar žemesnis. Taigi štai, kas seka iš tokio atrodo paprasto dalyko, kad kažkokias cukraus kvotas panaikino. O juk nuo 68 metų jos galiojo ir ne veltui jos buvo Europos Sąjungos valstybėse, ne veltui. Taigi štai, iš vienos pusės gal net atpiks cukrus, bet iš kitos pusės sukels problemų tiem žmonėms, Lietuvos žmonėms, kurie gyveno vienaip ar kitaip iš darbo susijusiu su cukraus rinka. Bet eikim prie tokių įdomesnių dalykų, pikantiškų, sakyčiau, kas atsitiko per šį mėnesį Europoje, kur tikrai taip ir norisi sušukti, kas čia daros, nu žiūrėkit. Nuo spalio 1 dienos Prancūzijoje įsigaliojo potvarkis, kad tos merginos, kurios dalyvauja reklamos kūrime ir kurių figūros yra rodomos įvairiausiuose plakatuose reklaminiuose, jeigu jos yra rodomas sufotoshopintos, kitaip sakant, pagražintos, tai turi būti toje reklamai parašyta, kad jinai yra ne visai tokia. Čia yra pagražinta. Prancūzijai pradeda veikti tas įstatymas. Toks pikantiškas smulkmena, bet aš pagalvojau, sumanot, o kaip būtų daug kur naudingas toks prierašas. Oi, kaip daug gyvenime reikėtų parašyti, sakykime, girdint ir, kad ir praeitų metų rinkimuose nugalėtojai, kai šnekėjo apie tvarę ekonomiką, ten tvarės ar dar ne šeimas, būtų smagu prierašas toks, kad čia yra šiek tiek pagražinta. Kaip tose reklaminiuose plakatuose Prancūzijai. Tokia pikantiška smulkmena. Bet čia ne pabaiga įvykių šio mėnesio, išgirdus apie kurios norisi sušukt, klausykit, kas čia daros, dar sėki, kas čia daros. Žiūrėkit. Anglija išėjo su pasiūlymu nebevartoti viešoje erdvėje savokos nėščia moteris. Nes ten kažkoks transgenderis, buvęs vyras, jis ten siekia pagimdyti. Kažkokį, aš jau tingiu net ir gilintis, man sunku suprasti. Bet vienu žodžiu, anglai mano, kad nėščia moteris tokia savoka yra įžeidžianti. Kažką ten pas juos jinai įžeidžia ir jie siūlo vadinti nėščia žmogus. Ir čiagi ne aš sugalvojau, tai yra normaliai Anglijos spaudoje kreipiasi į tarptautinę visuomenę, kad čia mes visi jau šitaip galvotume. Kaip čia nesušūk, Dieve, kas čia daro šitam pasaulyje, klausykit. Prie to paties irgi tokia pikantiška žinutė. BBC pranešė. Voltas Disnėjus, ta kompanija, Volto Disnėjaus kompanija, kuri leidžia įvairiausius multikus vaikams, jinai anonsuoja naują multiko pasirodymą, kuriame bus 3 herojai, berniukas, mergaitė ir dar vienas berniukas, į kurį abudu šitie pirmi personažai žiūri vienodai aistringai. Taip sakant, vėlgi, seksualinių mažumų problema. Vaikų multikė bus seksualinių mažumų atstovas ir jau konkrečiai jau ant to yra statomas siužetas. Suprantat, galima iš to pasišaipyti. Dar sėkiai sušūkti, kas čia daras, bet čia yra tendencija. Tai yra tendencija. Ir jeigu tu, jeigu brėži grafiką ir matai jo kryptį, tai visi šitie faktai irgi rodo tam tikrą tendenciją, į kurią labai labai verta įsiklausyti ir dar sėki savęs paklausti. Mums reikalinga šita tendencija, mums kaip visuomenė. Tiesiog paklauskim savęs. Kol kas aš dar manau, kad didžioji dalis atsakytų, kad ne. Ir tada vėl grįžtam prie Lietuvos Seimo, kuris nežinia ką atstovauja, kur visos partijos sugriuvusios, o jie palaikys šitas tendencijas.
Na ir prie tų tokių keistumų, bet šiuo atveju atsitikusio prieš 500 metų. Prieš 500 metų, 1517 metais, spalio 31 dieną, toks tuo metu gana žinomas teologas, vienuolis, kunigas Martynas Liuteris paskelbė savo 95 tezes. Tos tezės yra nukreiptos prieš popiežiaus indulgencijų politiką. Kasgi čia tuo metu vyko? Ogi štai popiežius išleido bulę 16 amžiuje. Žiūrėkit, taip, kad keistenybės ne tik mūsų laikais, jos lydi žmoniją visą jos istoriją. Jis išleidžia bulę, kurioje sakoma, kad jeigu padarei nuodėmę, tai gali sumokėti pinigų ir gausi tą indulgenciją, kad tu jau nebenuodėmingas, išpirkai savo nuodėmę. Ir bažnyčia pradėjo prekiauti tom indulgencijom, ir tu stoji eilę ir išpirkinėjai savo nuodėmės. Taigi štai tas Martynas Liuteris sukilo prieš šitą nuodėmių išpirkimo politiką, paskelbė savo tas tezes. Iš čia atsirado paskui liuteronų toks kryptis teologinė krikščionybė. Jis yra pradininkas. Bet žiūrėkit, iki kokių keistenybių buvo prisigalvoję 16 amžiuje žmonės. Taip kad mes gyvenam visą laiką apsupti įvairiausių keistenybių. Praeis mėnuo, mes vėl darysim laidą, aš manau, kad jų bus vėl pakankamai. Ir mes jas stebėsim ir aptarsim. Bet štai visiškai nekeistenybė, kurią mes pradėjom praeitoj laidoj aptarinėti. Tai referendumas ne tik Katalonijoje įvyko, bet ir kurdų, Irano kurdų teritorijoje. Ir jeigu Katalonijoje šiandieną neaišku, kuo viskas baigsis, ar bus ten toks jau karštas konfliktas, ar nebus, tai štai kurdai jau kariauja, karas vyksta labai žiaurus, aukos, kraujas, sugriovimai. Nežinia, kuo viskas kurdams baigsis. Čia tik dar sykį parodo, kad jeigu tauta iš tikrųjų nori nepriklausomybės, tai labai retai tauta ją gauna be kovos. Labai retai. Labai. Na ir kylam dar į aukštesnį lygį, jau į pasaulinį lygį, kad pasižiūrėt, kokios tendencijos matėsi šį mėnesį, jau tokio, turint omeny tai, ką mes pradėjom praeitoj laidoj, turint omeny Kiniją, naftos birža juaniais, aukso birža juaniais, vėlgi tie patys kurdai, ten, kurie kariauja šiandieną su Iraku, ten yra islamistai tie, ten kariauja visi su visais. Ir štai ten pat yra ir Saudo Arabija. Ir štai atsitiko spalio mėnesį labai įdomus toks dalykas. Saudo Arabija, šiek tiek pradėkim nuo to, kas tai yra Saudo Arabija. Saudo Arabija 1974 metais padaro susitarimą su Jungtinėmis valstijomis, kad pardavinės naftą tik už dolerius. Taip atsirado tie vadinami naftos doleriai, dėka kurių Jungtinės valstijos gyvena iki pačios dienos. Paskui Saudo Arabija sudalyvavo nuverčiant Gorbačiovą ir apskritai nemaža dalim prisidėjo prie Tarybų sąjungos sugriuvimo. Nes Saudo Arabija vėlgi susitaro su Jungtinėmis valstijos, sumažino naftos kainą, o Tarybų sąjunga irgi buvo naftos eksportuotoja, jie buvo apskaičiavę vienus pinigų srautus ir staiga sumažėjus naftos kainą jie tų srautų negavo, Gorbačiovas turėjo lysti skolas ir dar vienu žodžiu paskui jis įsipainiojo į didžiulius problemas. Saudo Arabija čia irgi pasitarnavo šitam reikalui Jungtinėms valstijoms. Paskui, kai buvo Rusijos Čečėnijos karai, Saudo Arabija rėmė tuos, kurie kariavo Čečėnijos pusėje. Saudo Arabija mokosi musulmonai ir paskui grįžta į musulmoniškas Rusijos respublikas autonomijas, tokia kaip Totorija, Baškyrija ir panašios, jos grįžta su tuo vahabitų ideologija musulmonų. Tai yra tokia, ta netradicinė, nenuosaikioji
islamo šaka. Jie grįžta su tokia radikalia, kurios pagrindų šiandieną veikia visos tos jau islamistinės grupuotės artimuose rytuose. Saudo Arabija yra ištikimiausia Jungtinių valstijų tokia vasalė, netgi galima sakyti. Na, toks vienas iš rimtesnių Rusijos priešų per pastaruosius dešimtmečius pasaulyje apskritai, o jau tam arabų pasaulyje pirmiausia. Ir štai šį mėnesį Saudo Arabijos karalius, kuris vos paeina, jam virs 80 metų, kuris apskritai mažai kur vyksta, pirmą kartą apskritai jisai atvyksta į Maskvą. Atvyksta į Maskvą su 1500 žmonių palyda. Ne žmonių, o įvairiausių, taip aš suprantu, pareigūnų ir suinteresuotų asmenų Saudo Arabijos. Tai yra grandiozinės reikšmės įvykis. Jeigu žinai tą kontekstą, kas yra ta Saudo Arabija ir kokios jai buvo santykius. Kodėl jinai tą daro, mano manimu? O jinai daro dėl to šitai, kad Sirijoje, tas konfliktas, kuris vyksta Sirijoje, baigėsi visai į pabaigą ir jis baigėsi ne taip, kaip jį prognozavo tie, kurių stogų rėmėsi Saudo Arabija. Jungtinės valstijos tai buvo Saudo Arabijos stogas. Tuos dešimtmečius nuo 74 metų. Tai buvo susitart. Jūs parduodat naftą už $, o mes esam jums stogas apsauga nuo Irano, nes jie su Iranu konfliktuoja ir panašiai. Tai yra didžiulis iššūkis pirmiausia. Šitas žingsnis Saudo Arabijos yra didžiulis iššūkis Jungtinėms valstijoms ir rodo irgi tam tikras tendencijas ir pasikeitimus jau pasauliniu mastu, į kurios verta įsiklausyti. Ir jeigu Lietuvos užsienio politika būtų normali, tai jinai tiesiog privalėtų įsiklausyti į šitą. Atidžiai pažiūrėti šitą žingsnį. Maža to, kad jie atvažiavo. Jie nuperka ginklų iš Rusijos už 3 milijardus. Tame tarpe tas prieš raketinės sistemas S-400, kurios beje ir turkai perka. Irgi amerikonai labai prieštarauja. Nes tai yra, kaip čia pasakyti, tai toks yra savotiškai išdavystė Jungtinių valstijų, tiek iš Turkijos pusės, tiek iš Saudo Arabijos. Bet čia dar ne pabaiga. Maskvoje Saudo Arabijos karalius susitarė su Rusija, kadangi jos abidvi yra pagrindinės naftos eksportuotojos pasaulyje, didžiausios. Susitarė sumažinti naftos gamybą. Saudo Arabija maždaug 8% sumažina naftos gamybą, dienos normą. Kad palaikytų aukštesnę naftos kainą. Tas beje mums atsilieps didesnė benzino kaina. Važiūrėkit, atrodo, kažkokia Saudo Arabija, kažkur ten važinėja. Atrodo, koks mūsų reikalas. O visą tai čia atsilieps aido didesniam benzino kainom neužilgo. Bet dar yra problema kame. Kadangi pradės veikti ta naftos birža juaniais Kinijoje, o dabar žiūrėkit, Kinija yra didžiausias naftos importuotojas. Saudo Arabija yra vienas didžiausių eksportuotojų. Jai yra įdomi Kinijos rinka, o kiniečiai greičiausiai jau neilgo laiko perspektyvai pradės reikalauti, kad už naftą Saudo Arabija imtų juaniais. O tai tiesiog iš principo kertasi su tuo 74 metų susitarimu pardavinėti naftą už $. Matot, vyksta ta kova, tas pasaulio perdalinimas. Nes kieno valiuta dominuoja, tas turi papildomą resursą pasaulyje visada. Ir šiandieną vyksta kova būtent dėl šito. Koks pinigas bus emituojamas ir kas gaus visada papildomą pliusą iš tos emisijos. Iki šiol tai buvo vienareikšmiškai dominantas, tai buvo $. Ir štai jau pastaraisiais metais mes iš visų pusių matom vieną ir tą pačią tendenciją. Tai yra toks metamas iššūkis $. Dominavimui. Ir dabar Saudo Arabija bus pastatyta į labai keblią situaciją. Jeigu už juanius naftos neparduodi, gali prarasti Kinijos rinką. O jeigu parduosi už juanius tą naftą, prarasi santykį su Jungtinėmis valstijomis.
O visi tie artimieji rytai šiandien yra paskandinti chaose ir tada gali nesunkiai prognozuoti, kad ir pats gali pakliūti tą chaoso zoną. Aš turiu omeny Saudo Arabiją, nes ten aplinkui jau visur chaotizuota yra situacija. Vat ir šitie žmonės, aš manau, dėl to buvo Maskvoje, spręsdami savo valstybės ateities reikalus. O kad situacija aštrėja, o dar tarp kitko, nespėjo tas Saudo Arabijos karalius išvažiuoti, atvažiavo Kataro delegacija. O Kataras jau yra dujų eksportuotojas, vienas iš pagrindinių pasaulyje, vėl į tą pačią Maskvą. Žiūrėkit, kokie procesai vyksta. Na ir priedo prie šito pridėkim dar Vokietijos prezidentas Steinmeieris, štai čia prieš porą dienų vėlgi buvo Maskvoje. Jis gana pabrėžtinai padėjo vainiką ant nežinomo kareivio kapo, o tas nežinomas kareivis tai kariavo būtent su vokiečiais Antram pasauliniam kare. Ir atvažiavo vokiečių prezidentas ir gana demonstratyviai vainiką padeda. Dar yra įdomi jo viena kalbos citata. Jis sako, kad šiandieną pasaulyje susiduria didžiųjų geopolitinių žaidėjų interesai. Aš ne pažodžiui sakau, bet šiek tiek išplečiu jo mintį. Susiduria didžiųjų geopolitinių žaidėjų interesai. Kitaip sakant, prasideda kova už pasaulio perdalinimą. Ir jis įvardina, kad tai yra Jungtinės valstijos, Rusija. Kinijos neįvardina, bet nesunku ją pridėti. Bet jis prideda dar antrą sakinio dalį savo. O Vokietija ir Rusija yra kaimynės. Kitaip sakant, jis Vokietiją išima iš šito geopolitinio konflikto. Tai yra lygiai tas pats, ką aš jums sakau jau nežinau kiek metų. Kad tas konfliktas, kuris šiandieną klostosi pasaulyje, jeigu jau jis yra ne Vokietijos, tai jau ne Lietuvos, tai jau 1000%. Bet net ir vokiečiai jau nori būti šalia to besivystančio konflikto. O jis vystosi, va štai ir tas Saudo Arabijos karaliaus vizitas rodo. Ir naujos sankcijos, kurios štai vėl spalio mėnesį Jungtinės valstijos naujas sankcijas prieš Rusijos ginklų pramonės įmonės pateikė. Iš esmės rusai nebegalės net pardavinėti ginklų, nes trečios to šalis, kurios pirks iš jų ginklus, jos jau bus tada amerikonų baudžiamas. Lenkijoje yra atvežta ten galybė tankų, iškrauta yra uoste. Latvijoje malūnsparniai kariniai. Kitaip sakant, iš visų pusių ta įtampa auga. Ir Steinmeierio vizitas tai yra dar vienas bandymas, matyt, ieškoti savo vietos tame konflikte ir stengtis kuo mažiau nukentėti nuo to būsimo konflikto. Jeigu paimsim kitą pasaulio pusę, Šiaurės Koreja, kur irgi konfliktas didžiulis tvyro, tai į tą pusę plaukia didžiulis Jungtinių valstijų laivynas, 100 000 kareivių, lėktuvai, lėktuvnešiai ir taip toliau ir taip toliau. Didžiulė armada plaukia link Šiaurės Korejos, bet ten ir Kinija šalia. Ir kiniečiai labai atidžiai stebi šitą procesą, nes tas geopolitinis konfliktas, apie kurį Steinmeieris sako, kad tai lyg ir ne mūsų reikalas, jis taip norėtų. Tai jo dalyviai ir yra Kinija, Rusija, Jungtinės valstijos. Ir vis tik Europos Sąjunga yra žaidėjas kaip visuma, nors, turint omeny visus tos rinkimų rezultatus, galima matyti, kad Europos Sąjunga bandys gelbėtis atskirai. Bent aš tas tendencijas matau. Ir kuo toliau, tuo bus mažiau vieningos Europos politikos. O štai kiti trys žaidėjai, ypatingai Kinija, ten apskritai viena partija jau kiek metų vadovauja ir žymiai lengviau jie yra kontroliuoti situaciją. Jungtinėse valstijose, tarp kitko, ten yra elito dabar kova. Tarp kitko, vėlgi šį mėnesį Trumpo impeachmento reikalas buvo pastimuliuotas, tai ten vienas ir pinigų paskyrė, kitas saitą atidarė, kur ten taip ir vadinasi, pašalinkim
Trumpui renka parašus. Kitaip sakant, nerimsta bandymai Trumpą nuverstų, tai rodo, kad elitas yra vis tik susiskaldęs. Bet nežiūrint į tai, koks tas elitas bebūtų susiskaldęs Jungtinėse valstijose, dolerio padėtis jiems yra ir viena, ir kitai pusiai pats svarbiausias dalykas. Ir aš manau, kad toje vietoje jie susitars, nes jeigu nebus dolerio, Jungtinės valstijos bus visiškai kitokios. Ne ta prasme, kad jo nebus, bet nebus dominuojančio vaidmens. Ir mano manymu, apie šitą suksis visas ateities pasaulis ir tie konfliktai, kurie bus. Esmė yra va čia. Mes maždaug mėnesio pabaigoje darysim apžvalgą įvykių ir va visą laiką stebėsim tas tendencijas, kaip pasaulis eina ir kas čia daros klausim. Iki kito susitikimo.